Elitiniu vadinamas viešojo saugumo tarnybos padalinys, operatyvaus reagavimo kontratakos komanda, arba sutrumpintai ORKA, atskleidė, kaip vyksta kovotojų atranka. Velykų naktis Vilniuje girtas vyras buvusią mylimąją gazdino ginklu, o ilgapirščiai daužė langus ir brovėsi į parduotuves. Kelių policija persekiojo dideliu greičiu lekiantį motociklininką. Vilniaus policija paviešino vaizdus iš narkotikų platintojų sulaikymo operacijos. Raseiniuose ugniagesiai aptvėrė bažnyčią, nes nuo stogo vėjas atplėšė skardos lakštą. Kauno apylinkės teismas dar 3 mėnesiams pratęsė suėmimą vaiko pagrobimu įtariamam Gediminui Filipavičiui. Teismas gavo jau 4-ą bylą, kurioje Algimantas Ulvidas kaltinamas jaunesnių nei 16 metų paauglių tvirkinimu. Susidūrė 2 automobiliai, o vienas jų paskui rėžėsi į stulpą. Elitiniu vadinamas viešojo saugumo tarnybos padalinys, operatyvaus reagavimo kontratakos komanda, arba sutrumpintai ORKA, atskleidė, kaip vyksta kovotojų atranka. Reikalavimai ne tik fiziniai ir dažnu atveju fiziniai reikalavimai nėra pagrindinis dalykas, o vis dėlto tai yra psichologinis pasirengimas, atsparumas stresui ir kiti dalykai, kurie yra tikrai be galo svarbus, o dažnu atveju, jeigu yra tam, na, fizinius dalykus mes galime išugdyti, o psichologinius dažnai būna sunku pakoreguoti. Ypač gerai paruošti pareigūnai reaguoja į strateginių objektų užpuolimus, diversantų grupių įsiveržimą ir kitas grėsmes Lietuvai. ORKA komandos pareigūnai saugojo ir Lietuvoje gyvenančius Rusijos opozicionierius. Didelis dėmesys tai yra įkalinimo įstaigoms ir tam tikroms galimoms įkaitinėms situacijoms. Pareigūnai dažnu atveju vykstant masiniams renginiams būna tam tikram rezerve ir visą laiką yra pasiruošę greitai reaguoti į tam tikras ginkluotas grėsmes. Atranka į ORKA sudaro kandidatų psichologinis patikrinimas, taip pat tikrinama ir motyvacija. Pareigūnai atlieka iš aukščio baimės testą, patalpų baimės testą, jiems tą patį ir šaudimo testą, jie pažiūrė, ar iš jų galima dar kažką padaryti. Psichofiziniai, kaip ir minėjau anksčiau, taip pat ir intelekto pokalbį. Baigiamajame etape kandidatai atliko visą parą trukusią užduotį. Ją sudarė išbandymas vandenyje, sunkių svorių nešimas, žiedinė gynyba bei nakvynė miške. Turi 10 sekundžių! Pusė dienos sumaišu ant galvos. Labai ką mačiau. Labai ką galiu papasakoti. Ką mačiau. Ginklai, protiniais užduotys, stresiniais visos situacijos, aukščio, baimės patikrinimas. Anot kandidato sunkiausios buvo maudynės. Reikėjo lysti per vandens pralaidą su visa ekipuote, amunicijos dėžė ir pagaliais rankose, kurie atstojo ginklus. Velykų naktis Vilniuje girtas vyras buvusią mylimąją gazdino ginklu, o ilgapirščiai daužė langus ir brovėsi į parduotuves. Naktį pareigūnai skubėjo į 24 įvykius dėl smurto artimoje aplinkoje. 11 vakaro gausias pareigūnų pajėgas ant kojų sukėlė įsigandusios moters pranešimas apie pistoletu ginkluotą buvusį vyrą. Vilniaus rajono gyventoja teigė, kad prie jos namų automobiliu atvažiavo buvęs mylimasis ir nukreipė ginklą į langą. Prie 40-mečio įtariamojo namo policininkai pastebėjo automobilį, jame rastas pneumatinis pistoletas. Vyras buvusios draugės kaltinimus neigė.
Jam nustatytas vidutinis girtumas. Paaiškėjo, kad tai ne pirmas vyro bandymas gąsdinti buvusią mylimąją. Pareigūnai pradėjo ikiteisminį tyrimą dėl grasinimo nužudyti ar sunkiai sutrikdyti žmogaus sveikatą arba žmogaus terorizavimo. Naktį apie 1:30 pranešta, kad į iki parduotuvę Grigiškėse įsibrovė vagys. Atvykę pareigūnai rado išdaužtą durų stiklą, o įtarimieji jau buvo pasprukę. Liudytojų teigimu į parduotuvę įsibrovė neblaivus vaikinas. Jis pavogė alkoholinių gėrimų. Kiek vėliau patruliai buvo informuoti, kad naujojoje Vilniuje, Šiaurės gatvėje, ilgapirščiai bandė patekti į vynoteką. Jie dideliu akmeniu kelis kartus daužė durų stiklą, bet įsibrauti nepavyko. Paryčiais patruliai vyko į Didžiąją gatvę. Vyras pranešė, kad bare išėjęs iš tualeto gavo kelis smūgius į galvą. Paaiškėjo, kad vyras sužalotas netyčia. Jis pateko į kitų dviejų žmonių muštines. Kelių policija persekiojo dideliu greičiu lekiantį motociklininką. Šeštadienį kelių policijos valdybos pareigūnai surengė reidą Vilniaus vakariniame aplinkelyje. Apie 15 valandą vietoje, kur leistinas greitis 90 km per valandą, užfiksuotas beveik 170 km per valandą skriejantis motociklas. Motociklininkas nepakluso pareigūno reikalavimui sustoti ir nulėkė Ukmergės link. Policininkai leidosi vytis. Padidinęs greitį iki 250 km, bėglys nardė tarp mašinų. Galiausiai netoli viešbučio Vilnius Grand Resort, apie 30 km nuo Vilniaus, vairuotojas nutarė sustoti. 26 vairuotojui gręsia solidi bauda. Teisė vairuoti gali būti atimta nuo 3 iki 5 metų. 1000 kubinių centimetrų variklio darbinio tūrio motociklas Suzuki gali būti konfiskuotas. Vilniaus policija paviešino vaizdus iš narkotikų platintojų sulaikymo operacijos, vykusios Lazdynuose, Fabijoniškėse ir Lentvaryje. Matyti, kaip Lazdynuose kaukėti specialiosios parengties skyriaus pareigūnai nukreipia ginklus iš automobilio Audi traukia įtariamuosius. Kol pareigūnai vieną po kito veido ant asfalto guldo sulaikytus vyrus ir sega jiems antrankius, iš mašinos išlaipinama keleivė. Paskui automobilyje atliekamos kratos. Šią operaciją surengė 5 policijos komisariato kriminalistai. Rastas didelis kiekis trichlor metkatinono ir kanapių bei hašišo. Taip pat rastos sverimo, fasavimo bei pakavimo priemonės ir pinigų įtariama gautų už parduotus narkotikus. Sulaikytiesiems pateikti įtarimai dėl didelio kiekio narkotikų laikymo ir platinimo. Už tai gresia laisvės atimimas nuo 2 iki 8 metų. Antradienį Raseiniuose ugniagesiai aptvėrė bažnyčią, nes nuo stogo vėjas atplėšė skardos lakštą. Prie aukščiausio bažnyčios kryžiaus 36 metrų aukštyje pakibusi skarda kėlė pavojų šalia stovintiems automobiliams ir žmonėms. Ugniagesiai negalėjo privažiuoti su autokeltuvu, todėl iškviesti aukštalipiai iš Vilniaus. Pamaldos dėl įvykio nebuvo nutrauktos. Kauno apylinkės teismas dar 3 mėnesiams pratęsė suėmimą vaiko pagrobimu įtariamam Gediminui Filipavičiui. Jis posėdyje nedalyvavo. Baiminamasi, kad būdamas laisvėje, jis gali bėgti ar slėptis ir daryti naujus nusikaltimus. Filipavičius yra suimtas nuo sausio. Pratęsus suėmimą, jis už grotų bus mažiausiai 1.5 metų. Vasario pabaigoje teismas jam paskyrė stacionarinę teismo psichiatrijos ekspertizę. Tyrimą ar įtariamasis yra pakaltinamas. Seniau teisme Filipavičius teigė, esą pagrobti mergaitės nenorėjo, tai įvyko netyčia. O paleisti neskubėjo, nes aplinkui buvo daug vaiko ieškančių žmonių.
Mergaitė buvo laikoma garaže. Ją išvadavo ir įtariamąjį sulaikė aro pareigūnai. Policija turėjo duomenų, kad įtariamasis gali būti ginkluotas, bet sulaikant jis ginklo neturėjo. Rasta mergaitė buvo nuvežta į Kauno klinikas, o vėliau perduota tėvams. Policijos duomenimis mergaitė galėjo patirti sužalojimų. Vyrui pateikti įtarimai dėl vaiko pagrobimo ir dar dėl dviejų nusikaltimų, bet jie nėra viešai įvardyjami. Kauno apylinkės teismas gavo jau ketvirtą bylą, kurioje Algimantas Ulvidas kaltinamas jaunesnių nei 16 metų paauglių tvirkinimu. Nukentėjusiais įvardyjami trys asmenys. Anksčiau antradienį teismui buvo perduota kita byla su tokiais pačiais kaltinimais Ulvidui, joje taip pat trys nukentėjusieji. Ši byla dar nepradėta nagrinėti. Šiuo metu teisme nagrinėjama byla, kurioje nukentėjusiais pripažinti 25 žmonės, o pernai kovo teismui buvo perduota Ulvido byla, kurioje dar 11 nukentėjusiųjų. Dar vienoje byloje pernai balandį Ulvidas buvo išteisintas, nes nukentėjusios merginos, paklaustos dėl savo amžiaus, melavo, todėl vyras esą negalėjo žinoti, kad jos jaunesnės nei 16 metų. Ši nutartis yra apskųsta aukštesniam teismui. Ulvidas buvo pabėgęs iš Lietuvos, tačiau pernai birželį sulaikytas Danijoje. Jis tikina, kad visi nukentėjusieji į jį kreipėsi patys. Ketvirtadienį vidudienį Vilniaus vakariniame aplinkelyje įvyko avarija. Susidūrė du automobiliai, o vienas jų paskui rėžėsi į stulpą. Maždaug prieš valandą, apie 12 valandą 30 minučių, įvyko štai tokia avarija. Pravažiuojantys žmonės pranešė skubiosios pagalbos tarnyboms, kad susidūrė du automobiliai. Vienas jų nulėkė nuo kelio ant šlaito ir trenkėsi į apšvietimo stulpą. Štai kaip atrodo automobilis po susidūrimo su stulpu. Stulpas atlaikė, bet pakrypo gerokai ant šono. Na ir iškrito žibintas, kaip matote, tai teks jį taisyti. Nu, automobilis taip pat nemažai apgadintas, bet žmonės sako, kad nenukentėjo. Visa tai įvyko vakariniame aplinkelyje važiuojant Ukmergės link ties posūkiu į Sietyno gatvę, tik pravažiavus vieduką į Karoliniškes. Citroeno vairuotojas, antras automobilis, kuris dalyvauja šitame įvykyje, teigia, kad BMW trenkėsi jam į galą ir po smūgio nulėkė nuo kelio. Tačiau BMW vairuotojas aiškina, kad Citroenas stovėjo trečioje eismo juostoje ir nebuvo pastatytas avarinis ženklas. Anot BMW vairuotojo, prieš jį važiuojantis automobilis staigiai metėsi į dešinę, o BMW vairuotojo jau nebebuvo kur dingt. Jis taip pat suko staigiai, bet manevras buvo atliekamas per vėlai. Na ir automobilis trenkėsi į stovintį Citroeną, nulėkė nuo kelio, štai išorė taip šlaitą, trenkėsi į apšvietimo stulpą, na ir galiausiai sustojo pakrypęs ant šono. Na, kaip minėjau, žmonės laimiai nesužaloti, bet automobilis ganėtinai stipriai nukentėjo. Ir taip pat nemenkai apgadintas ir stulpas. Kol kas dėl eismo įvykio jokių spūsčių nėra. Policininkai dabar matuoja įvykio vietą, kadangi nieks nenukentėjo, tai bus techninis eismo įvykis. Teks pildyti deklaracijas ir aiškintis visas aplinkybės, nustatinėti, kas iš tiesų yra kaltas. Kartais automobiliai pamatę švyturėlius stabdo ir gali susidaryti, aišku, avarinė situacija, bet kol kas tokios nėra.